ekspertai pataria. Sveiki, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūsų dėmesio tikisi žinių radijo laida Ekspertai pataria. Lietuvoje dvejus metus tyrinėtas ilgalaikis ekranų poveikis 2-14 metų vaikų psichikos ir fiziniai sveikatai. Tyrime dalyvavo daugiau nei 900 vaikų, jų tėvų, apklausta daugiau nei 400 sveikatos priežiūros specialistų. Ir šiandien mes kalbam, kokigi mokslininkų tyrimo rezultatą turime, bei kokias išvadas darome, kaip praleisto laiko prie ekranų trukmė siejasi su vaikų ir paauglių raida, pažintiniais gebėjimais, norų mokytis ir mokymosi pasiekimais, kokia įtaka ekranų naudojimas turi mūsų atžalų tiek psichiniai, tiek ir fiziniai sveikatai, galų gale, kaip tai susiję su pilvo, galvos skausmais ir kitais fiziniais negalavimais. Malonu pristatyti laidos pašnekovą Vilniaus universiteto medicinos fakulteto vaikų ligų klinikos ir santaros klinikų docentas, vaikų gastroenterologas profesorius daktaras Vaidotas Urbanas. Sveiki, gerbiamas Vaidotai. Sveiki. Taigi, jūs buvote mokslininkų komandoje, kurie atliko minėtą tyrimą. Kokį esminį rezultatą fiksuojame ir kokias pagrindinės išvadas darome? Pagrindinis rezultatas tas, kad vaikai praleidžia prie ekranų per daug laiko ir tas ypač matosi vyresniem vaikams, tai ten 6-14 metų amžiuje, bet net ir tie mažiukai iki 6 metų praleidžia per ilgai. Ir kita išvada tokia bendra, kad tai įtakoja vaikų fizinę, psichinę sveikatą ir net mokslo pasiekimus. Tai, kad tikrai yra ryšys tarp per ilgo sėdėjimo prie ekranų ir prastesnių fizinių, psichinių sveikatos rodiklių. Tai turbūt pagrindinė išvada. Ate, tai kas yra per ilgas laikas prie ekrano? Kaip žinoti, kad mano vaikas per ilgai jau sėdi prie to ekrano? Kur yra tos ribos? Taip, ribos yra nustatytos, bet iš karto noriu pabrėžti, kad tos ribos jos gali kisti ateity, todėl kad tai yra viskas nauja. Ekranai palyginus naujas išradimas, sakykim, taip, televizorių mes turėjome jau senai, bet išmaniosios technologijos atkeliavo visiškai nesenai mūsų gyvenimą ir dėl to niekas pasaulyje ilgalaikių duomenų, kaip jos veikia vaikų vystimasi, neturi. Ir dėl to tie tokie moksliniai tyrimai ir tam ir skirti, kad išsiaiškinti, ar reikia riboti, ar nereikia. Bet šią dieną jau yra tam tikros rekomendacijos, na, jos paruoštos yra ir pagal tarptautinį sutarimą priimtos ir kitose šalyse, bet jos paruoštos Amerikos pediatrų asociacijos, na, tokia turbūt prestižiškiausia asociacija pasaulyje, kuri nagrinėja vaikų sveikatą, ir jos rekomendacijomis iki 2 metų amžiaus vaikai iš vis neturėtų būti prie ekranų. Ar tai ekranai tai bus televizorius, ar tai bus planšetė, ar kompiuteris, ar išmanusis telefonas, sakykim. Na, o tarp 2-5 metų amžiaus vaikams tai, na, neturėtų ilgiau kaip 1 valandą būti prie ekranų, o pradinukams, tai 6-10 metų vaikams, nedaugiau 2 valandų, o paaugliams tarp 11-14 metų nedaugiau nei 3 valandų per parą ekranų žiūrėjimas turėtų būti. Vaidu, tai jūs sakėt, kad yra tiesioginis ryšys tarp žalos ir laiko trukmės praleistos prie ekranų. Gal mes galim konkrečiau dabar įvardinti tas pasekmes ir tą žalą jaunam žmogui, kuris, na, tikrai viršė jūsų įvardintas valandas visose amžiaus grupėse? Taip, na, mes irgi mūsų tyrimo duomenimis tikrai, sakykim, pavyzdžiui, iki mokyklinio amžiaus vaikų tarpe apie 50% darbo dienomis prie ekrano būna pusvalandį ar valandą. Tai yra normalu ta, na, rekomenduojama kiek trukmė. Bet tai darbo dienomis. Tuo tarpu, sakykim, laisvadieniais, sakykim, tik tai trečdalis vaikų būna ta rekomenduojama
valandų skaičių, ta prasme, iki valandos, o laisvadieniais du trešdaliai ilgiau nei valandą sėdė. Tai reiškia, kai tėvai yra namuose, kažkodėl tie vaikai yra blogiau prižiūrimi, jeigu taip galima kabutėse pasakyti, tėvų, negu kad ūkdymo įstaigose, darželė ar kažkur tai kitur. Tai dėl to, na, kai būna kokie tai klausimai apie ką mes galime padaryti vaikams, tai dažniausiai būna tėvai galvoja apie tai, kokį nupirkti maisto papildą, ar ten maistą kokį tai pagerinti, dar ką nors. Bet turbūt didžiausia dovana vaikui būtų su juo kažkur tai išeiti, su juo užsiimti, tuomet jisai, aišku, nebus prie ekranų. Nes dažniausiai galima suprasti iš to, kad tų skaičių tokių, kad tėvai laisvadienį irgi pasidaro laisvadienį ir vaikai eina žaisti, tada yra ramų tėvam. Taigi čia yra turbūt ta problema. Didžiausia turbūt. Ir, na, o su paaugliais, paaugliukais, tai ir dar daugiau to žalos, sakim, to ilgumo ekrano sėdėjimo. Na, o aišku, kai ilgai sėdi prie ekrano, tuo mažesnis jų fizinis aktyvumas. Ir dar kas svarbiausia, tuo mažiau jie būna lauke, nes tas lauke buvimas labai teigiamai veikia, na, ne tik į pačią fizinį aktyvumą, bet regėjimui labai svarbu, kad regėjimo normaliam vystymuisi ir užtikrinimui vaikai būtų natūralioj šviesoj, ne tik tai, kad uždaroj aplinkoj. Tai ir tas ilgesnis laikas prie ekranų dažniau susijęs su tuo, kad jie vartoja prastą maistą. Na, saldumynus, mažos vertės kaloringą maistą ir taip toliau. Na ir automatiškai tai lemia antsvarį, nutukimą. Na ir dar kas problemas, kad atsiranda įvairius, na, nusiskundimai, būtent skausmai, ar tai pilvo skausmas, galvos skausmas, ar tai, sakykim, viduriavimas, viduriškėtėjimas, na, ir daugelį kitų tokių, na, virškimo trakto sutrikimų. Kurie neturi priežasties, ar ne, tikriausiai pradeda skaudėti ir nežinai, kodėl tam vaikui, pavyzdžiui, pilvas skauda, kodėl jis suviduriavo, nes, na, atrodo, viskas liktai ir gerai, ir tinkamas maistas, ir aha, tai čia... Tai visiškai teisingai, nes... Somatiniai tokie... Jo, somatiniai. Aš esu vaikų gastroenterologas ir gali būti klausimas, kodėl vaikų gastroenterologai dabar, sakym, susijungia su psichologais ir mes darom tą bendrą projektą, sakym. Na, todėl, kad virškimo trakto ligų etiologija, tai reiškia priežasčių, sakym, skalėje, emociniai dalykai, psichologinės problemos turi didžiulę reikšmę, praktiškai beveik tokią pačią reikšmę kaip ir maistas. Ir tai yra, na, tu žinai priežastį, tu gali padėti tam žmogui, ne tabletėmis, ne kažkokiais kitom priemonėm, chirurginėm ar dar kom nors, bet būtent, na, įtakodamas jo psichinę sveikatą. O būtent dėl ko mes ir susidomėjom tas rytimi, kaip informacinės technologijos veikia. Kitas dalykas, sakim, ne vien tik virškimo traktas, bet galvos skausmai taip pat labai dažnai atsiranda tiem, kurie, na, žiūri ekranus labai ilgai ir jiems kaip taisyklė sutrinka miegas. Sutrinka miegas, dėl to ir rekomenduojama netrumpiau kaip vieną valandą iki ėjimo miegoti, nesinaudoti jokiais ekranais, taip sumė. Ir dėl to jokių būdų negalima turėti kambaryje, kur vaikas miega, televizoriaus, kompiuterio, na, dar kompiuteris galbūt su išlygom, nes jis turės atsikelti, įsijungti jį, bet, pavyzdžiui, išmanių telefonų, planšečių, kur labai greitai mes galime įjungti, tai tikrai neturėtų būti. Mado, tai iš kalbos, apie tai, kaip jūs kalbate, aš matau tris auditorijas, kurie patenka į mūsų kontekstą, į naratyvą. Tai yra tėvai, tai yra pedagogai ir tai yra sveikatos specialistai. Ir dabar tai gal pradėkime nuo tėvų, kokia pirmoji žinutė turi tėvam būti. Taip, jūs pasakėt savaitgalis ir praleist daugiau laiko su vaikais, juos užimti, eiti su jais į lauką, ar ne? Čia tikriausiai pati pagrindinė turėtų būti žinutė tėvams. Ką dar jūs jiems pasakytumėt? Ką dar tėvai turėtų daryti, kad, na, turėtumėm kitą vaizdą? Jo, kitas, ar vaikas sėdėdamas prie ekrano neužkandžiauja? Nes tai yra tiesiog
tiesiog mechaninis judesys maisto ir ypač tas aktualu tie, kurie turi nutukimą, bet netgi ir liesiem vaikams, nes jie tada valgo ne tai, kas reikia praktiškai, nu, tas maistas šiukšlės valgo. Tai kitas dalykas, sakym, kas tėvai turėtų žinot, na, kad priklausomybė prie ekrano yra, egzistuoja ir ypač prie žaidimų ir tai yra įvardinta jau tarptautinė ligų klasifikacija, na, kaip alkoholizmas, kaip narkomanija. Ir ką tas reiškia? Jeigu vaikas turi priklausomybę, jau jam reikia padėti. Jis pats nebegali. Kaip ir alkoholikas, dažniausiai pats nebegali nustoti gerti, tai lygiai tas pats jisai nebegali. Ir kartais vaikai prašo, atimkit iš manęs ten kompiuterį, atimkit iš manęs telefoną, aš nebegaliu sustoti. Tai tą reikia žinoti. Ir kai tėvai aiškina man, sako, žinot, daktarė, mes jam sakom, bet jis neklauso. Tai yra juokinga. O tai kaip daryti, kad klausytų? Va, koks jūsų patarimas būtų? Ką daryti tėvam, kad vaikai išgirstų ir susimastytų, nežinau, elgtųsi taip, kaip prašo tėvai? Turiu šeimoje lygiai tą pačią problemą dėl ribojimo ekranų ir visą laiką susiduriu su tuo, kad mama, taigi visi dabar taip daro. Tu nori, kad aš būčiau kažkokia išskirtinė balta varna. Kaip kalbėti su savo paaugliu, su mažu vaiku, kad na, jis išgirstų? Jo, visų pirma, nustatyti taisyklės. Taisyklės, ta prasme, kiek laiko tu gali naudoti ekranais. Na, sakym, tą, ką aš jau minėjau, tos valandos, sakym, jos nors yra apytikslės, bet jos yra. Tai vis, ir tada, kai taisyklės tu sulaužai, jau yra blogai ir mes tada susipyksim. Reiškia, apribosim visiškai. Jeigu tai neveikia, sakym, tai yra vienintelis būdas, tai yra, na, jėga, kabutėse jėga, bet tai yra sustabdyti, nes čia tu negali, kaip aš sakiau, pats sustoti. Ir tada tu turėjau išnešti kompiuterį, atimti, sakym, tos priemonės, kad jis negalėtų naudotis. Nes tai yra ir kitas dalykas labai geras, kad jį nukreipti kokius tai ypač sporto būrelius, sakykim, kur jis galėtų fiziškai išsikrauti, nes jau tuo metu, kad jis nebus namuose, jis negalės užsiminyti, na, negalės to tais ekranais naudotis. Ir tada tegul jis eina į dainavimą, piešimą, dailę, dar kažkur tai eina, ar jis to sporto, kaip paminėjau, būrelius, ar tiesiog tada jau tėvai jau kojasi ir su juo išeina į lauką, vaikšto ten muziejų, dar kur nors, kur tik nori, bet tu bandai atitraukti jį nuo ekrano. Mhm. Gerai, kita mūsų auditorija, pedagogai, kokia žinutė jiems turėtų būti? Turbūt irgi aiškinti tos elementarias tiesas, jim, ką mes ir mūsų tyrimas rodė, kad tai nėra sveika. Nes vis dėlto mes nors ir aiškinam tam mažam žmogui, sakim, jaunam žmogui, kad, sakim, ekranai nesveika, galbūt jisai per daug nekreipi to žodžios dėmesio, bet į pasąmonę jam vis tiek įsirašo tie žodžiai, kad tai nėra labai geras dalykas. Ir ateityje, jeigu jam kils problemų, yra lengviau atsisakyti negu tam, kuris visiškai negirdi ir visiškai priima, kaip jūs minėjot, kad visi taip daro, tai čia normalu yra. Ne, kad tai nėra normalu ir kad taip, išmaniosios technologijos jos vartojam ir vartosim ateity, bet visur tame tarpe ir jų naudojame yra saikas. Ir tas saikas turi didžiulę reikšmę. Ir tas saikas yra ganėtinai individualus. Aš minėjau tos skaičius valandą, ten 2 valandos, 3 valandos, bet tai yra, na, tokia galbūt grubios rekomendacijos, bet vienam vaikui galbūt užteks ir 1 valandos ir jis taps priklausomas nuo ekrano, kitam ir 3 valandų, na, po 3 valandų jis priklausomas netaps. Bet kaip atskirti, mes negalime pasakyti to ir dėl to mes tokios bendras rekomendacijos teikime. Kitas dalykas dar labai tiek tėvam, tiek vaikams, tiek pedagogam, kokius puslapius naudoja. Čia vėlgi interneto naudojimas, saugumas interneto. Yra šalių, kurie yra paskelbę, pavyzdžiui, Australija, kitos šalis, kurios paskelbė, kokie interneto puslapiai galimi, kokie nerekomenduojami vaikams. Tai, aišku, tai yra sudėtingas prižiūrėti, kad tas vaikas neįtų, gali užblokuoti galbūt tos puslapius namuose ar kažkokiose kitose išmaniose technologijose. Ir Vaidotai,
ką mes galim sakyti sveikatos priežiūros specialistams, ar ne? Noriu pacituoti, ką jūs pastebėjote, kad reikia trūksta poreikio šeimos gydytojams ir kitų sveikatos specialisto kompetencijų auginimo, ar ne, kad jie žinotų apie šią problematiką ir informuotų savo pacientus, kalbėtųsi su tėvais ir su vaikais. Kaip čia jūs komentuojate? Jo, iš tikrųjų, sveikatos specialistai tie žmonės, kurie turėtų pateikti mokslinę ir moksliniais tyrimais pagrįstą informaciją, nes labai problematiška gauti informaciją iš interneto. Labai daug yra netikslių, švelniai tariant, duomenų internete, na, visokių kvailysčių prirašyta internete. Ir dėl to labai kartais sunku žmogui susigaudyti, kur tiesa, kur melas. Problema yra tik tai tie, kad, na, aš manau, kad taip, sveikatos specialistai, jie turi teikti informaciją. Problema yra galbūt, kad mūsų Lietuvoje, na, kaip ir kai kuriuose kitose šalyse, ta pirminė sveikatos priežiūros organizacija yra sustabarėjusi ir praktiškai visi kopijuoja praeitį. Mes Lietuvoje irgi dėja sveikatos apsaugos ministerija kopijuoja praeitį ir bando tobulinti praeitį. Ką reiškia praeitį? Aš manau, kad turėtų būti vaikų ligų gydytojas, kuris prižiūri vaikus. Kodėl? Todėl, kad šeimos gydytojui viską užkrauti, šiuo atveju ir vaikų vystymosi problemą, šiuo atveju informacinių technologijų, informacijos suteikimo tėvams ir pačiam vaikui, jiems yra per daug darbo užkrauto. Jie nebespėja rūpintis, sakykime, Alzheimerio ligos simptomais ar kažkokiam tai onkologiniais susirgymais. Ir šalia to, ką vaikas turi valgyti, kokie naujausi duomenys, tiesiog nebėra laiko. Ir žmogus, kad ir labai protingi, ir labai gabus šeimos gydytojai, bet tiesiog laiko trūksta. Ir dėl to daugelį pasaulio šalių dabar einama ta linkme, kad yra vaikų ligų gydytojai, kurie prižiūri, nes jų vaikų vystymasis visiškai kitokios problemos ir kitokios lygos nei suaugus. Ir nuo čia pradėti reikėtų. Tada būtų pakankamai laiko, na, gydytojui ir pakankamai žinių jis turės, kad galėtų rekomenduoti tėvam, pavyzdžiui, šiuo atveju informacinių technologijų apribojame ar kiek jis turi naudotis. Ir vadėte pabaigai, tada norėčiau jūsų klausti dar kartelį apie tas rekomendacijas, stiprias, tvirtas rekomendacijas dėl ekrano poveikio, kokios būtų pagrindinės tėvams rekomendacijos dėl jų vaikų, vaikams kokios būtų rekomendacijos, ką tėvai vaikams galėtų perduoti, ką jūs sakot savo pacientams. Jo, vėlgi aš pakartosiu, tos pačius skaičius, ką aš sakiau pradžioje mūsų pokalbio, kad visi užfiksuotų ir iki dviejų metų, amžiaus neturėtų vaikas žiūrėti į ekranus ir netgi nepatartina, kad būtų foninis televizorius, sakykime, įjungtas kaip fonas, sakykime, ir vaikas laksto ten to erdvėje. 2-5 metų vaikams neilgiau nei vieną valandą praleisti prie ekrano, tame tarpe televizija, kompiuteris, išmanieji telefonai. Pradinio mokyklinio amžiaus 6-10 metų vaikams nedaugiau nei 2 valandų per parą, o paaugliams 11-14 metų nedaugiau 3 valandų per parą naudojamos ekranai. Tai yra rekomendacijos. Ir tų rekomendacijų būtų pageidaujama laikytis. Aišku, jeigu ten vieną dieną truputį ilgiau, kitą trumpiau, tas nieko tokio, bet kad visumoj nebūtų viršyma taip kaip pas mus, pavyzdžiui, sakykim, tik tai, kaip minėjau, pusė arba net kaip trečdalis tik tai laikosi tų rekomendacijų. Ir savaitgaliais, laisvadieniais eiti su vaikais, užsiimti, taip, kad, nes kaip ir pasakėte, didžiausios problemos tampa tada, kai tėvai namie ir turi laisvo laiko. Noriu dėkoti Jums už pokalbį, žinių radijo klausytojams, primint, kad šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbinome Vilniaus universiteto medicinos fakulteto vaikų ligų klinikos ir Santaros klinikų docentą, vaikų gastroenterologą, profesorių, daktarą Vaidotą Urboną. Dėkui Jums, laidą vedžiau aš, Lina Luneckienė, o jūs ir toliau likite su žinių radiju. Gražių Jums dienų. Ekspertai pataria.